Labas rytas. Jeigu aš neklystu, 14 diena, ketvirtadienis ir antrą dieną iš eilės mane pradeda veikti, sakykime, neigiamai. Man nepatinka, kaip veikia riebalų deginimas. Vakar išgėriau irgi ant tuščio skrandžio dvi tabletės, kaip ir nuolatos, jau antrą savaitę. Ir vakar pirmą kartą pajutau, kad pradeda, taip sakant, įstatinėti. Bet aš pagalvojau, kad čia kažkaip šiaip atsitiko, ta prasme, atsitiktinis atvejis. Ir dabar vat, prieš 20 minučių išgėriau taip pat ryte ant tuščio skrandžio kartu su BCA dvi tabletės riebalų degintojo ir pradėjo mane įstatė. Koks jausmas? Jausmas toks, tarsi šiek tiek esi apsvaigęs ir šiek tiek sukasi galva, neįsivaizduoju dėl ko. Šiaip man tai nepatinka, man nepatinka, kada aš nekontroliuoju šiek tiek savęs. Būtent dėl to aš nevartoju alkoholio ar narkotikų ar rūkalų, nes būna, kai per daug parūkai irgi. Atsitinka toks jausmas, kai šiek tiek svaigsta galva, kažkaip toks regėjimas įdomus pasidaro. Man nepatinka šitas jausmas, rytoj aš suvartosiu tik tai vieną tabletę iš ryto. Jeigu tai pasikartos, nutrauksiu naktį vartojimą. Ir čia toks pat atvejis kaip ir su alkoholiu arba su narkotikais. Jeigu jums kažkas yra, sakykime, su proto, ne? Nu ta prasme, jeigu jums svaigsta, pavyzdžiui, galva. Ir jeigu jūs pradėsite savo įsigalvoti galvoje, jeigu jūs pradėsite vystyti tą idėją, tai jūs galite dar labiau subloginti tą situaciją. Ta prasme, jeigu jums šiek tiek svaigsta galva, jūs pradedate galvoti apie tai, jūs galvojate, jūs vystot galvoje tą idėją, ta mintis vystosi ir jums pradeda svaigti dar labiau galva. Jūs galite patys savo sugalvoti dar kažkokių tai papildomų simptomų. Sloga iš pat ryto, atsiprašau. Bet kuriuo atveju, rytoj jau suvartosiu vieną tabletę ir pasižiūrėsiu jos veikimą, nes man nepatinka, kai aš savęs nevaldau. Užsipildė visa mintis, todėl reikėjo nueiti ir viską nukopinti į kompą. Taigi, aš pasakau apie tai, kad tom dienom, kada mano racione beveik nėra angliavandenio, tai šiek tiek gaunu iš daržovių ir riešutų, yra vienas pasirinkimas, kada galima vartoti vieną riebalų šaltinį, kuris gali būti labai geras energijos šaltinis. Kadangi, kai nėra angliavandenio, mūsų organizmas gan sunkiai persijungia, bent jau per tokį trumpą laiką persijungia ant riebalų arba ant baltymų kaip ant energijos šaltinio. Tačiau yra tokia vadinama keto dieta, bet ten labai ilgai ir nuobodžiai pasakot, kas yra keto dieta, koks jos principas, kas yra ketozė ir panašiai. Mano manimu, reikėtų padaryti didelį ir ilgą video su pilnu paaiškinimu būtent šios dietos tipo ir papasakot, kaip jinai veikia, kaip neveikia, ko galima sulaukti, ko reikėtų pasisaugoti ir panašiai. Tad statykite laikus, jeigu jūs galvojat, kad video, atskiras video apie keto dietą būtų labai gerai. O dabar grįžtam prie gerųjų riebalų. Pas mane čia verda, beje, ne verda, o ant garų ruošiasi menkė. Gerieji riebalai. Yra toks kokosų aliejus, bet būtent pasižiūrėkit, kad jisai būtų virgin arba tyras. Kuo skiriasi tyras nuo rafinuoto? Tyras tai yra pirmas spaudimas, sakykim, geras produktas, o rafinuotas tai jau yra, sakykim, liekanos, po to paima tas liekanas, kas neįeina į šitą bankutę, nueina po to dar kažkokį tai filtravimą ar dar kažką ir tik tai po to, nu, sakykim, antros rūšies produktas. Šitas kokosų aliejus tikrai yra gan nepigus, bet jo labai ilgam, sakykime, užtenka, nes šiandien 200 ml galima vartoti po vieną šaukštelį, vienam šaukštelį kažkur bus kokie 5-7 gramai, iš jų kokie 80-90% bus riebalų. Kokosų aliejus yra tai vadinamas vidurinės grandies trigliceridų riebalas, MCT, mid-chain triglycerides. Tai reiškia, kad šis riebalų šaltinis labai gerai pasisavina, mūsų organizmas jo beveik negali panaudoti, išsaugoti kaip riebalą. Tai reiškia, kad jūs jį suvartosit, jūs labai greitai konvertuosit šitą riebalą į energiją ir viskas. Ir jisai tikrai neliks, nu 99%, kad jisai neliks va čionais va pas jūs. Taip kad drąsiai naudokit, jeigu pas jūs trūksta kalorijų dienos racione, jeigu jūs irgi atsisakėt dėl tam tikrų kažkokių tai priežasčių angliavandenio, ar nespėjo pavalgyti, dar kažką. Visada vienas šaukštelis, galima du šaukštelius į, sakykime, išeigą, kaip aš dabar padarysiu rytinį. Ir viskas. Ir jūs gausit riebalų, baltymų, busit pasikrovę energijos.
Beje, šitą riebalų šaltinį galima naudoti ir prieš treniruotę. Jisai tikrai neapsunkins jūsų skrandžio, neapsunkins jūsų virškinamosios sistemos, pasisavins, sakykime, nu, per pusvalandį, taip kad jeigu jūs vartojat, nevartojat jokio maisto, ten, sakykime, kelias valandas prieš sporto salę, tai pasiimkit šeiką proteininį baltymų, įdėkit vėlgi vieną, du šaukštelius kokosų aliejus ir bus jums gera treniruotė. Kažkaip draugai pastaruoju metu pamirštu visai pakalbėti apie maistą ir ką šiandien valgiu. Šiandien iš ryto buvo proteino pusantrą porciją, tai apie 30 gramų baltymų. Po to buvo 3 maistai, 3 valgiai tai yra. Čionais buvo visur 4 valgiai, vienas liko dar suvalgysiu darbe, po to valgysiu namuose. Taigi 4 valgiuose buvo po 2 pomidorus, čionais buvo po 1 šaukštą alyvuogio ir... Čionais alyvuogio ir čionais alyvuogio aliejus, čionais buvo makadamijos riešutų aliejus, čionais buvo linų sėmenų aliejus. Čionais buvo 2 valgiai po 100 gramų virtos vištienos krūtinėlės filė, o čionais po 150 gramų ant garų pagamintos menkės. Pastebėjau, kad valgius aš suvalgau maždaug per 2-3 minutės iš tikrųjų. Šiandien suvalgiau kažkur 2, netgi daugiau, turbūt 3 saujas jau riešutų įvairių, tai žemės riešutai buvo, žemės riešutai, migdolai ir anakardžio riešutai. Šiandien turbūt sunkiausia diena iš visų, blemba piktas, visą dieną oras kažkoks lievas, valgysiu ne tai, ką įprastai valgyčiau šią dieną, matot, net kalbu nesąmonės konkrečias. Todėl nusprendžiau suvalgyti tų blynų, kur prieš tai matėt receptą ir dingstam į lauką su šito padaru, nes stogas kažkaip konkrečiai važiuoja, blemba sunku be tinkamo maisto ir norėsiu kažkokį tai tik skonį. Ir tik tai kiek praėjo, šiandien yra 2 savaitės, 14 diena. Čia vat mano įdaras, šiek tiek graikiškų jogurtų su baltymais. Čia dar vienas blynas kepa, jinai valgys tą patį. Rytoj jau, čia mes čia sėklos beje. Rytoj valgysim nektarinų su persikais. Vietoj braškių. Nors ir braškių yra, dar ananasas yra. Rytoj prisivalgysiu. Ir jau kažkaip šiandien svajojau apie grikius. Grikius ir šiek tiek druskos. Labas rytas, 15 diena, penktadienis, 8 valanda ryto. Kol tenais kitam kambarį siunčiasi penktojo sezono pirmoji serija serialo Suits. Aš šiuo metu žiūriu labai mažai serialų, tokius kaip Hannibalas, Game of Thrones. Žiūriu Suits, būtinai pažiūrėkit, kas nežiūrėjot, man labai patinka. Taigi, kol tenais siunčiasi tas serialas, aš kaip visada savo proteinčikų ryte, prieš tai pasarė blaudegintojas. Ir šiandien... Kaip ir vakar minėjau, atsibudau ir galvojau, blemba, kaip aš norėčiau grikių. Tai šiandien virsim grikius. Yra daug būdų virti grikius, galima plikyti vakare, galima dar kažką daryti. Aš paprastai verdu, žinokit. Kur ten tie mano 200 gramų? Op, šiek tiek daugiau negu 200 gramų. Šiek tiek daugiau negu 200 gramų, tai čia kažkur apie 150 gramų. Angliavandenio bus. O iš ryto užsikrausiu šiek tiek vaisiais. Nektarinas, pomidoras norėjau pasakyti. Nektarinas, persikas ir turbūt šį kartą viskas. Šiek tiek pakeisiu savo racioną. Jeigu visada užsikraudavo dar avižom, tai šį kartą neužsikrausiu. Turiu dar braškių. Vos gyvos braškės, tai reikia jas suvalgyti. Tai šiandien užsikrausiu šiek tiek greitesniais angliavandeniais. Nu ką, ruošiuos aš į darbą ir trumpai apžvelkime mano valgius, kad po to nereikėtų 100 kartų vieną ir tą patį rodyti, kaip aš sėdžiu darbe ar mašinoje arba kažkur laukia ir valgau. Taigi čionais 4 valgis paskirščiau 200 gramų nevirtų grikių dar, ta prasme svoris buvo 200 gramų. Tai gausi kažkur po 40 gramų angliavandenių kiekvienoj porcijai. Čionais 2 valgiai po 100 gramų krūtinėlės filė virtos, o čionais 2 valgiai po 150 gramų menkės. Taip pat pasiėmiau
braškių šiek tiek nesuvalgiau, tai dar šiek tiek angliavandenių bus. Plius pasiėmiau, parodysiu tau, šeikerį. Čionais šeikeryje pas mane. Čionais šeikeryje pas mane omega 3, aš dvi jau išgėriau, dar viena liko BCA ir riebalų degintojas, kurį išgersiu kažkur po pietų. O čionais aš pasidėjau 100 gramų riešutų. Specialiai pamatavau, kad šitas pilnas indelis lygiai 100 gramų įpyliau. Taip, kad čionais migdolų riešutai, lazdyno riešutai ir anakardžio riešutai. Taip, kad per dieną surinksiu tikrai nemažai riebalų ir angliavandenių. Papildomai iš riešutų, čionais angliavandenių iš braškių. Beje, į visus keturis valgius įpyliau po vieną didelį šaukštą. Kaip visada, alyvuogių, linų sėmenų ir makadamijos riešutų aliejaus. Dar kartą noriu priminti, kad netgi džiovindamiesi, ta prasme, betant riebalus vasarą, nepamirškite apie riebalus, nepamirškite apie kiaušinio trynius, nes moterims visų pirma, ir vyrams, ir moterims, nuo riebalų priklauso hormonų balansas, moterims tai moteriškieji hormonai, pusiausvyra gali sutrikti, jeigu nevartosit gerų riebalų, o vyrams tai super aktualu, kadangi iš cholesterolio, iš blogojo cholesterolio gaminamas yra testosteronas. Netgi jeigu jūs skatinsite sportu gaminti savo organizmo testosteroną, jisai tiesiog neturės tos žaliavos. Tai čia blogieji riebalai. Blogieji riebalai tai gyvulinės kilmės, tai pieno riebalas, mėsos riebalas, šiek tiek gaunat, viskas ok, bet nepamirškite apie geruosius. Omega 3, tai žuvyje esančios riebalų rūgštys, riešutai, įvairūs aliejai. Tai kalorijos papildomos, vienas gramas riebalų turi 9 kalorijos, bet aš asmeniškai tai nekreipiu dėmesio, nes žinau, kad riebalai yra reikalingi man. Ir man, pavyzdžiui, sveikata yra visada pirmoje vietoje palyginus su kažkokiais tai rezultatais. Tuo labiau rezultatus neigiamus tikrai neįtakos riebalų naudojimas, o atvirkščiai tik tai paskatins jūsų organizmą deginti blogą riebalą valgant gerąjį. Thank you.
pusė 12 nakties ir mano paskutinis valgis. 10 kiaušinių baltymų, kaip visada vienas trinys, pusė greifruto. Šuo atidirbinėja savo kaulus ir panašiai. Pavargus? Kažkokias tai nesąmonės darė sąlyje su kojom, tai žiūri pavargus. Labas rytas, 16 diena ir kaip visada jūs turbūt jau pastebėjot, kad mano mėgiamiausias kardio yra būtent lauke, greitas ėjimas, galiu šiek tiek pabėgiot lengvai, bet tai yra mano mėgiamiausias kardio, todėl vasarą aš visada išeinu į lauką, kai yra šilta, kai yra geras oras, kai šviečia saulė, dainas dainuoja paukščiai, aš išeinu į lauką daryti kardio. Prieš kelias dienas man buvo šiek tiek išsinarinęs čiurnų, be važinėdamas longboardu. Kelias dienas prasidėjau be kardio ir pajutau, kad reikia šiek tiek dar save ištuštinti, kadangi vakar prisikroviau angliavandenio, virš 200 aš manau suvalgiau. Šiandien papusryčiavau, šiandien jau avižų negėriau, šiandien suvalgiau, išgėriau pusantro kaušo proteino, kaip visada, ir didelė stiklinė skainių braškių. Kažkur po valandos išėjom su Džeku Raselu padaryti rytinį kardio. Beje, vienas didžiausių privalumų gyvenant iš vis turbūt ne tai, kad Vilniuje, bet Lietuvoje yra ta, kad Lietuva mūsų labai žalia dar. Labai daug miškų yra gražių vietų, kur galima nueiti ir pakvepuoti grynų oru. Taip kad netingėkit, užsidėkit sportbačius, paimkit savo draugą, draugę, kokį nors savo naminį gyvūną ir dėkit į lauką bent jau 30-40 minučių šiek tiek greitesnių neįprasto tempo, patreniruokit savo širdį. O jeigu jūs dar ir kalbėsit tuo pat metu, tai ritmas bus dar didesnis ir naudos bus dar daugiau. Taip kad eikite, kalbėkite ir lavinkite savo širdį. Beje, šiandien visas internetas marga naujienomis apie tai, kad pagaliau Amerikoje visose valstijose leido tuoktis gėjams. Blemba, draugai, pasižiūrėkit, kokie yra vaizdai. Šiek tiek po 10 valandos, maistas po kardio. Čionais yra 10 kiaušinių baltymų, vienas trinys, 2 pomidorai. Kaip matot, viską aš viename gaminu. Čionais verdama nuryžiai, čionais kaista keptuvė, toj kepsiu. Dabar greitai suvalgysiu pusę greifruto. Ir žiūrėkit, ką vakar pasiėmiau. Kaip jums parodyt, koks čia dydis. Na, žinot, tai yra paprastas šeikeris. Tai vat, šeikeris palyginu su šita bonkutė. Čionais yra BCA, graminės kapsulės su vitaminu B6, man atrodo, ir B1. Jo, B1, B6. Vienoje kapsulėje 1 gramas BCA, čionais yra 1000 kapsulių. Čionais yra kilogramas BCA. Pasiėmiau jau rimtai vartot. Ir pasiėmiau beskonį proteiną, kaip žinot kodėl, nes dabar bandau atsisakyti visų saldiklių. Tuomet tarpe ir kalio druskos, ASK, acilsulfam potasium, jeigu pasižiūrėsite savo papildų sudėtį, visur yra. Nesakau, kad reikia jums atsisakyti, bet aš atsisakau, kadangi pas mane, gal žinot, ten 100 kartų. Taigi čionais pasiėmiau The Protein Works. Whey protein 80, tai reiškia, kad 100 gramų yra 80 gramų baltymų, visa kita yra riebalai bei angliavandeniai. Tai yra koncentratas ir jisai yra unflavored, be skonio. Vakar pasidariau, prieš tai vartojau izoliatą. Žinokit, izoliatas šiek tiek turbūt priminė tik tai pieną, o koncentratas labai primena pieną, toks jausmas, kad jeigu kada nors valgėt sausą pieną, kurį deda į kavą, tai žinokit, viens prie vieno, jeigu sumaišysit su
Vandenį aš manau, kad bus viens prie vieno, tik tai tame sausam piene turbūt dar pridėta cukraus. Žinais, vienoje porcijoje tik tai 1,5 gramo cukraus, tai yra laktozės, 1,5 gramo angliavandenį. Ir pas mane yra labai labai gera idėja, kaip pamėginti padaryti vieną tokį nedidelį receptą ir kaip apgauti, sakykime, savo skonio receptorius ir atsigerti savo mėgiamiausio gėrimo, bet apie tai šiek tiek vėliau. Nu ką, bandysim eksperimentuoti, apie ką aš ir kalbėjau. Tik šiandien laiko šiek tiek neturiu, ruošiuosi salę, tai darysim su nepaprasta kava, o su, nu, iš aparato padarysiu pas mane espresso, tai koncentracija taigi labai mažai bus. Maždaug tokia pati bus. Taip, šiandien pridėsim pusę kaušelio. Kažkur pusė kaušelio. Papildomai baltymai niekada nepamaišysiu. Taip, padarysim štai taip, suplaksim. Ir turėtų pagal idėją gautis įprasta kava su pienu, bet kaip ir be pieno, nu, su maža doze laktozės bei riebalų, bet žymiai mažesnė negu įprastai. O, paragausiu, koks skonis. Kvepia kaip pienas, aš. Kamerai duodi pauosti. Pauosti, kaip. Jaučiu? Vakar buvo skaniau? Reikia daugiau koncentracijos, nes šiek tiek skistokas. Pilną kartą įdėsim iš viso. O. O. O, dabar kaip pienas. Nu, žiūrim. Paleis muziką kokią nors. Žiūrėk, latė. Op. Smaši. Čia kaip gražiai atrodo. Jeigu būtų karšta, galbūt tai nieko. Jo. Reikėjo karštesnį vandenuką. Nu, pamėginsiu dar su normalesnė kava. Ir karšto vandens reikia maišyti protingai. Bet čia visko nesuose nieko, nu tai kad nesaldu. Nesaldu. Thank you.
situacija. Ką, draugai, beveik 11 valanda, paskutinis mano maistas šiandien nevalgęs iš viso žuvies, taigi čionais yra 150 gramų tilapijos ir dar pusę greifrito suvalgysiu. Be jau ne pirmas žmogus man į asmeninę žinutės nuorodą apie tilapiją, neva, iš tikrųjų net neskaičiau, nes atidariau, paskaičiau kokia yra antraštė, neva ten kažkaip varo ant tos tilapijos, kad bloga žuvis ten ir panašiai, nekokybiška. Pangasė pagal kainą, aš manau, galima atskirti, kad nėra labai kokybiška žuvis, bet vėlgi, aš abejoju, aš pats akimis, savo akim nemačiau, tai nežinau. O tilapija, nu, labai atrodo balta žuvis, skani bent jau, galbūt dėl to ir skani, kad kažkur šūdose yra auginama. Bet šiaip kaina didelė, retkarčiais aš paskutiniu metu gan retkarčiais ją valgau, nes jos reikia tikrai nemažai, po pusę kilo dieną, tai aš savo negaliu tiek leisti, tai aš dabar valgau menkę. Nebent surasit kažkokiu tai pretenzijų menkė, tai būtinai numeskit linką, aš pasižiūrėsiu į antraštę ir vėl ignoruosiu.